mes esam pakeliui į Grand Canyoną, ką tik išvažiavome į parką, jau matėme kanjoną. Pažiūrėkit, kokie gražuoliai. Aš manau, kad čia briedžiai yra jauni. Gal ir ne? Sveiki. Mes esame Grand Canyono turistų visitor centre. Va čia laukiam už 8 minučių prasidės filmas. Ką tik įvažiavom, dar kanjono nematėm, aišku, tik iš karto į visitor centrą užėjom. Tai parodysiu, kaip atrodo maketas kanjono. Va. Čia mes esam tame taškelėje geltonam. Ir pabandysim jį truputėlį patyrinėti. Štai mes. Faina. Faina, tai. Aš radau dar vieną ežerą. Dar vieną ežerą? Ten yra tas, kur tu man rodai. Jo, čia upė. Aš mačiau jau du, taip. Taip. Štai mes jau Grand Canyone. Pažiūrėkite. Koks jis. Auč. Man skauda. Truputį išsigavai? Va ten matosi upė. Gabalėlis. Taip, Kolorado upės. Va, žalia tokia. Taip, dviejose vietose matosi. Viena, o antra, va čia, va, per vidurį. Tik man net kamerą.